Labas rytas. Labas rytas. Numatau, kad mano mintis padėti palapinę po pušelę visai gera buvo. Matosi, naktį buvo šalnelės, ledukų yra. Aišku, dabar jau saulutė biškį pakilos taip tirpdė, bet prieš valandėlę tai čia viskas beveik taip nubalė buvo. O aš visai sausai. Šalna nenukrito. Palapinė sausutė. Šiandien teoriškai turėtų dar lietaus būti. Matysim. Bus ar nebus. Panašu, oro prognozės neklydo. Pradėjo linoti, bet nestipriai. Ir vėjo nėra. Šiuk kas gerai, kad čionais tarp kalnų nelabai tos vėjas įsivyrauja, tai jisai čionais visą laiką toks ženkliai mažesnis negu palei pakrantė. Toks kaip ir pliusas. Garstono miestelis mažytis. Honey shop. O medučio reikės nusipirkti. Turi jie čia tą savo vanaką, man atrodo, vanako medus, ar kaip jis vadinas, kur, nu, toksai jų unikumas. Reikės atvežti Lietuvą. 3,5 laipsnė dabar, pusiralinu. Širdį glostantis oras. Biškį staptelėjau. Puškavau. Kiem kilau turiu. O galvoju, kažką šiltą atskersiu. Būtų visai nieko. Geriau būtų minusinė temperatūra. Dabar beveik 5, tai būtų minusas, tai vietoj lietaus snigtų, būtų smagiau. Nu, yra kaip yra. Mažas miestelis irgi, prie žiūriuko, kuris vakatipų, vadinasi Lake Vakatipų. Vakatipų, nežinau, Vakatipų, man atrodo, W, jie tarė F. Vakatipų ir yra pakankamai ilgas, taip, palėta ežera. Šeštu keliu ir keliausiu. Iki pat Queenstown'o. Čia Queenstown'as įsikūręs. Tai bus, nu, nežinau, kiek vaizdingas kelias. O dabar su tokiu oru. Sukilimo spirinio nėra, tai pakankamai savo ramiai. Biškį tik pasišildau, biškį užkandau, burgeriuką, dešrainį čia kažkokį, pyragaitį, ekstra energijos. Čia sėdėdamas pamačiau Free Mobile Charging visų tipų jungtis yra. O čia yra tinkamas pavyzdys, kaip turėtų visos degalinės, visos kavinės įrengti tokius dalykus. Turėtum niekad, nu, to prasme, dabar gyvenam tokiam amžiu, kur visi turi telefonus ir, nu, visiems reikia juos pasikrauti. Tai aš manau, kaip tik va tokie va dalykai ir pritraukia ir išlaiko tavo klientą. Nes jeigu žmogus va nori pasikrauti dar kažką, jis gal kaip tik ilgiau pasėdės tavo kavinėje, restorane.
ir gal dar kažką užsisakys, kol sėdės ir krausės telefoną, ar tai power banką, ar bet ką. Tai, nu, man tai čia toksai kaip didelis privalumas, aš kaip žiūriu iš savo perspektyvos keliautojo. Tai pirmas ar antras kartas, kada matau Zelandijoje va tokį dalyką. Aišku, žinau, Lietuvoje tai dažniau tokį galima kažkur pamatyti. Lema rasoja kamerą stipriai. Tai labai sveikintina, kurios įstaigos pasidaro štai va tokius lizdus. Biškį artėjų. Oras labai nesikeičia. Toliau pila. Silpnai lie, bet lie. Taigi neblogai permerkės, bet gal ne taip šalta kaip tada buvo. 7.2 dabar jau sąskaitoj. Tai dar realiai 20 km. Jo. 20 km ir pasieksiu 5 km. Dabar truputis po 3. Kaip ir neblogai. Šiaip gal čia atrodo, kad tokios labai palaidos priešinės, bet šiaip jos, kai būna sausas, mes, nu, testavom, jie šiaip visiškai pralaidžia, nu, nepralaidžios vandenį, iki šiai po ranką su priešinė po vandeniu, po srovė, kriaukliai ir nepraleidžia. Galėsiu parodyti, kai išsidžiavinsiu šias. Bet vis tiek, kai valandėlė, dvi ant lietaus pramirksta. Senavės kelionė irgi turėjau gore, su gore teksu tas pirštinės, geros irgi, bet porą valandų lietučių ir irgi ranka šlapia, tai čia turbūt bet kokias pirštinės dėčiau. Nebent jau tas, kur būna tokias dviratininkų ant rankenų, tokias didelės, kur visą ranką įkišiu, tai va tos tai manau gerai laikytų, tačiau turi specialiai pirktis ant dviračio. Nu ką, šalia Queenstown'as. Jo, gal kažkiek aprimo tas lietutis. Dabar planas toksai, kaip ir man anksčiau, dar prieš kokį mėnesį, parašė Inga. Čia šalia gyvenantis, sakė, su kolektyvu gyvena. Ir jeigu nori, gali apsistot kieme ar viduj, nesvarbu. Tai dabar susirašėm. Sakau, tai aš jau beveik Queenstown'e. Tai sako, ok, atliek, galėsim paeksplorinti, aprodys man vietovių. Tik tais, kad dabar, jis sako, dirba iki 5-6, o dabar pusė 4. Tai sako, o reikia, šalia yra baseinas, ir bus $8 tik tais kainuoja. Tai sako, gali ten pasibūt, palauksi manęs, ir tada galėsi jau pas mus į namus atvažiuoti. Tai kaip ir toks planas. Pasišildysiu baseinę. Čia šalia 3 km. Čiučiut prieš Queenstown'ą. Tarp tų kalniukų. Tai ten iššoku į baseiną. Pasipliuškenu. Ir tada varom pas juos.
sakė, šaltibarščių padarys. Aišku, biški vėsoka, bet vis tiek šaltibarščiai gerai. Sorry, hebra, kad rasuoja tiesiog viskas šlapia ir nelabai turi su kom apvalyti. Geri kalnai. Ir šitie kalnai taip pat buvo filmuojami per Žiedų valdovą. Ir jie buvo filmuojami nuo tos kalvos. Toje pravažiuosiu. Jo, šitie kalnai nuo šios kalvos, tai aš tikiuosi, kad rytoj bus visai neblogas oras, kiek žiūrėjau. Tai užlipsiu ant šitos viršūnės. Pasidarysiu fotkę su vaizdu iš šios kalnus. Tai paskui parodysiu, iš kurios senos buvo paimtas momentas. Bet jo, čia įspūdingai atrodo, kai nėra debesų. O šitą kalvelį nėra aukšta, pakankamai paprastai galima užkilt ant jos. Tai va, čia vienas iš tų Žiedų valdovo etapų irgi, kur noriu pasidaryti kadrą. Nu ką, basnėlis yra, žiūrėsim, kas čia gero. Nusimėsiu dviratuką, jo, pasišildyti būtų visai gerai. Biški. Nu va, basinėlį, šiaip nelabai čia galima filmuot, bet šiaip jo, stebina. $8 visą dieną baseinė, kiek nori. Čia paprastas basiniukas, o už manęs toksai karštas. Tai tas faina, kad šiaip nebrangiai ir gali, va, pačilint. Seimų daiktų, tai dar valandėlę čia pagulėsiu, iš karto čilau. Žiauri gerai. Ir už valandos jau lėksiu. Būsiu švarus kvepiantis, beliks tik rūbus įsiskalb. Gerai buvo. Sušilau, atsigavau. Ir švarių, ir nešvarių rūbų užsidėjau ant savęs, tiek neturėjau. Tai dar čia 10-15 minučių ir pasieks Ingos namus. Sutiko jos bičas, vaikinas, pasitiko mane prie dviračio, sako, gal reikia kažką pavežti. Ar tave pavežti, ar dar kažką. Ne, sakau, nesukčiauju. Sakau, nei daiktų, nei manęs nereik vežti. Atvažiuosiu pats čia tą pusvalanduką. Tai jau netoli. Nu, atrodo, kaip ir čia pataikiau. Labas. What's up? How are ya? Easy ride. Easy ride? Yeah. Nice. I'm still pitch my tent, so Inga mentioned that you have the yard over the you house. Pitch? We got a beat for ya. No, all nights in the tent. That's the rule. So, what? So those 73 days, all nights in the tent. You can pitch your tent in the living room. It's nice and warm. Living room? Or there's grass out the back, but you want. Okay, I will decide later. Because you could sit it up here. Yeah, I mean. It'd be nice and warm. Okay. So okay, I'll push inside. All nights in the tent. Yeah, all nights in the tent. So my record was in 2019 when I was cycling around Scandinavia. Yeah. So that trip took 200 days. So it's like a bit more than half year, and all nights in the tent also. That's fucking awesome. I love it. Yeah. Derek. Yeah, and was like when I started, it was really hot, basically 25, 28 degrees Celsius in the beginning of March. Yes. And yeah, right now I don't remember when they were cycling with a t-shirt. You know? I forgot that. Bloody freezing all the time, eh, down here. Yeah, but so basically t-shirts, like three layers, yeah, on
aš sutikau kanadietį, tai sakė, jisai gavo perspėjimą iš policininko dėl šalmo, nes neturėjo. O tu turi šalmo? Jo, jo, aš visada su šalmu. Neatsimu, kada šalti barščių valgiau. Na, aš galvojau, kad to patik. Ir dar padarysiu bulvinius blynus. O, nice. Bet čia nice. Galbūt geriau rytoj bulvinius blynus. Šiandien šalti barščių, rytoj bulvinius blynus. Na jo, čia nespėsi tiek prigaminti visko. Plumbo. Cipilinai. Yeah. The best. Tell me more words you know in Lithuanian. Monovardas Nikas. Nikas. Yes. My favorite animal is a Shikshnorspinus. Yeah, this one is like difficult. Shikshnorspinus. Yeah, it's a weird one, eh? Yeah. You teach him like the hard one, you know, Shikshnorspinus šalti barščiai. What else do I know? Lietuva? Lietus. Lietus. Yes. I'm trying to think of the weird words that I know, so I can surprise you. Not the bad ones. Oh, how is beautiful? Gražuolė. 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 You from here, from Queenstown? Not initially. Initially I was from Auckland. From Auckland? Yeah, yeah. But then, yeah. It was too hot there. Man, it's bloody hot, eh? Yeah, it's bloody especially hot. In summer, yeah. Yeah, yeah, shit, yeah. In summer it's just like really muggy, eh? It's like real dry heat. And what's the temperature in here in summer in Queenstown? It's 30. It's even like hotter, eh? Yeah. Even hotter? Yeah. But it's a different hot. It's like a dry hot because in Auckland it's kind of tropical hot. Yeah. It's very different. You would be like so surprised at how different it is in summer, eh? Tai rytoj. O ką tu darbuojasi, kad sakėjai, va šiandien šeštą baigi, penktą baigi? Čia skaitas Lietuvoje, kai būtų savivaldybė miesto. Jo. Jo, tai aš dirbu su, skaitasi, planning and development. Ir viskas su šitais namais, kur dabar mes čia gyvenam. Tai viskas nuo building consent, iki... Tai tu čia šito rajonėlio savivaldybėje, ne realiai? Ne, viso Queenstown. Ai, viso Queenstown? Ok. Jo. Tai visai faina, labai faina komanda. Tai tu čia senai jau gaunasi, ne? How... Nu, ta prasme, ne su work holiday visa. Ne, aš jau permanent resident. Bet gavau tik prieš 2 mėnesius. Prieš 2 mėnesius? Yes. Tai čia žiauriau mes, ten... tipo, jau pagaliau, žinai, tiek vizų praėjau. Nes ten nėra taip lengva gauti vizą. Ne, labai sunku. Bet man pasisekė, nes Nikas yra iš Naujosios Zelandijos, tai man. Lengvesnis kelias papuolė. Yeah, yeah. Jiems sunkesnis papuolė. Yeah. Už rasuočių normaliai. Kamerytę dar reikės padžiavinti prie žilinų. Nice, nice. Yeah. You from South Africa? No? Not you? No, Kiwi. Kiwi? Yeah, from Hamilton originally. Okay. Been living here for a couple years now. Primena Vietinė. Where's Amy? Oh, Amy is from South Africa. Oh yeah. Kur jinai? Oh, where's Amy? No. In South Africa? She missed the process, but she's supposed to come back today, huh? Atrodo gerai, dar su bulvytėm. Kažkaip net nesitikėjau, kad dar bulvių galima gauti. Jų bulvą, ne tokį lietuviškį. Nu. Gerai. Gerai. Yeah, crayfish. If you get the chance to eat crayfish. That's good. Yeah, yeah, it's good. It's good. I tasted it. Oh, you did? Yeah, yeah, yeah. What do you reckon? Really good. But... Nice. I mean, last year I was throwing Atlantic Ocean, so I caught some maki-maki, the fresh... Maki-maki. Maki-maki, good one. Ooh, like sea chicken, eh? Yeah, the best. Maki-maki. Raw, with the soya. Oh, sashimi. Ooh. Sashimi. Oh, yes. You have any sesame seeds? Not so much. Yeah. That's insane. Did you have a fishing rod? Yeah. Just for leisure time, you know, entertainment. When you were like chilling out, would you flick a line out? Yeah, when you see maki-maki around you, start fishing. Because if you're not seeing fish while you're rowing, it's like pointless to put the fishing rod. Yeah, true. It's just a waste, eh? Yeah.
Did you have bait or just like a little lure? In Queenstown, no. That you pull through the water? Yeah, a few lures. Yeah. A few of them. Like mahi mahi is strong, eh? Yeah, it was awesome to like fighting, you know? Yeah, yeah. Were they big? Hmm? Were they big, like? 3 kilos. Oh, yeah? That's a pretty decent fish, yeah, man. Yeah. Yeah, 3 kilos, no 6 pounds. Yeah. Okay, let's taste. But it's like the healthy one. Yeah. Do you want me to film your reaction? Yeah, okay, reaction video. Some egg. Mmm. Get a. Yes. Good plate of oil. Get a. Get a. Get a one. That boy, get a. Get it! Bravo! Bravo, chef's kiss. Ну ка, весна имя год. Man irgi laikas pagalvoja, tegul palapinė geriau, tegul padžiūsta tenais prie židinuko, tai palikau tenais. Ir čia aš tiesiog įsiskleidžiau mėgmaišiuką su kilimėliu, mėgmaišiuką padžiavinau, viskas sausa, super, mano paduška, rūbus išskalbėm, išdžiavinom, reikia susidėti, viskas fresh. Tai ne palapiniai, bet vis tiek ant kilimėlio, o čia nais beveik lauko temperatūra. Nu, gal keliais laipsniai šilčiau. Sakau, palikit mane čia, viskas bus gerai. Tai jo, rytoj Inga padirbs iki 12, maždaug. Ir tada varysim čia nais apsižiūrėti aplink keltą vietų. Aplink miestą ir miestą, į Queenstowną. O tada po ryt bandysim dar haikinti kitą vietą. Tai gaunasi, kad rytoj ir po ryt man dėjofai. Tai vat, tai biški paturistausim, pasižiūrėsim, kas aplinkui. Bus fainai. Dabar ką, smingu miegot. Dvietukas iškraustytas. Aš lendu į kokoną. Tai ačiū, kad žiūrėt. Sutiksime rytoj mieste. Čiau.